balsas įdomus. Žiauriai. Amerikietiškas. It's me, hi, I'm the problem, it's me, hi, I'm the problem, it's me, hi, everybody agrees, everybody agrees, it's me. Kitame etape. Sveikus, mergikės. Sveiki. Wow, kodėl? Kas kodėl? Kodėl neatsisukot nei vienas? Atsisukai, Gabrielė. Tai svarbiausias, kad atsisukau. Merginos, wow, šaunuolis. Ir ačiū. Mane jau iš pirmų natų ir tų aukštų tokių, tu atrodė kaip žvėris, kurį kažkas bando sulaikyti, bet tu vis tiek nori jam parodyti, kad tu gali dainuot. Aš net jau man vizualizacijas, kad tave laiko, o tu varai, nori būti išgirsta, nu ir išgirdau aš tave. Ir tave išgirdau. Tai kuo jūs vardu? Aš esu Gabrielė. Aš esu Mileta. Nu tai sveikinu, būsim kartu. Ačiū. Ir aš save sveikinu, kad su jumis būsiu. Gabrielė ir Mileta, labas. Sveiki, dar kartą būtis. Aš kai atsisakau, išsišėpė su tokiu palengvėjimu, kad lieka, aišku, liekat. Bus labai įdomu. Ir šita daina labai faina. O iš kur esat? Jūs gal draugės, gal liktais nesesės? Taip, draugės. Taip. Mes iš Jonavos. Gerai. O kaip atradot vieną kitą dainavime, kad norit kartu tą daryti? Kaip sužinojot iš Mes viso? Atradom vienas kitą ir su draugam dainavimo studijose. O kas čia per studijos tokios? Nu, jis labiau kaip horas, bet studijos pavadinimu Šuldų Buldų. Gerai, jau linksma. Tai susipažinom dainuodamas ir tapom geriausiam draugiam. Nu, žiauriai faina, žinau, ką reiškia turėti geriausią draugę ir su ją dainuoti. Na, čia kaip tik sėdi šalia ir jų stebi, mes draugės virš 15 metų. Tai man labai net priminė mane ir man draugė Austėja. Mes kartu dainuodavom, filmuodavom save, tada klipus montuodavom per seną kompą. Ir dabar, jeigu pažiūrėtumėm, tai apsiverktumėm ir iš džiaugsmo, ir iš juoko, ir iš gėdos. Bet pas jūs jokios gėdos, džiaugsmas ir užtvirtintos natos. Man bus labai malonu su jumis kartu keliauti. Ir manau, bus labai daug džiaugsmo ir rinktis dainą kartu, nes su jūsų diapazonais galima tiek daug ką nuveikti. Panelės, ačiū, aš labai laukiu, ką Gabrielė iš jūsų sulipdys, ir aš labai laukiu kitų etapų, kur galima bus jūs ir galbūt ir nukniaukti kitados. Prasideda. Taip. Dabar neatsisukom, turim savų priežasčių, kodėl, bet tai yra daugiau žaidimo dalykai, o po to jūs esate tikrai labai labai šaunios ir tikrai laimingos, ačiū. Ir tikrai matosi, kad jums scena patinka, tai visokariopo sėkmės. Ačiū. Ačiū labai. O kiek merginos jų metų? Man 15, man 14. 14, nuostabu. Aš labai noriu palinkėti, kad su Gabrielė nueitumėt tą kelią ir tiesiog man buvo toks jausmas, kad reikia jūs išlaisvinti, taip gražiai išpuoselėti balsiškai. Be jokios abejonės, kad yra visos galimybės ir labai linkiu su Gabrielė pasimėgauti. Ačiū labai. Ačiū. Viso. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus pasirodymus.